labuką, mano vardas yra Poetina. Ir man šitą vardą davė todėl, kad aš labai mėgstu eilėraštukus. Mėgstu mokytis eilėraštukus, mėgstu skaityti eilėraštukus ir dar mėgstu pati kurti eilėraštukus. O tu mėgsti eilėraštukus? Aš tikiuosi, kad taip. Todėl aš tau šiandien paskaitysiu vieną eilėraštuką apie batukus. Ir tipu tapu batai šneka, kai einu per miško taką. Zylė žiūri ir galvoja, kad batukai man dainuoja. O jie džiaugiasi taku ir manim, kai aš einu. Tipu tapu, tipu tapu. Oi, užmiršau kaip toliau. Tapu, tipu, tapu, man patinka dainos batų. Štai toks eilėraštukas. O kokį tu eilėraštuką moki apie batukus? Pasakysi man? Gerai, laukiu. Iki.